Truputį planas buvo kitoks, bet viskas gerai, kas gerai baigėsi. Mes planavom truputį intensyvesnį, greitesnį ir agresyvesnį žaidimą, ko truputį trūko mūsų žaidime. Bet laimėjom ir sveikinu merginas. Ar galima tik, jog šiandien buvo klausimas, kaip laimėti kovą dėl atšokusių kamuolių prieš kibirkšties komandą, kuri įprastai sezone gerai kovoja dėl atšokusių kamuolių? Taip, ši problema mūsų komandoje yra dar vis neįsprendžiama ir dėl lentos, reiškia, dėl kamulio atšokusio nuo lentos sunkiai, bet antroj pusėj kaip ir jau komanda truputį suprato, ko aš noriu, mano reikalavimus ir jau pagerinom tą, dar, aišku, ne iki idealizmo, bet pagerinom šitą elementą. Galima sakyti, kad priekinės linijos šiandieną buvo daugiau rezervų įnešta, negu įprastai būna jų. Nu, atvirai taip. Nu, mes labai gerai žaidėm. Aš neskaitau, kad mūsų pralaimėjimas, jis manęs praktiškai, aišku, nuliūdino, kad pralaimėjom, bet pas žaidimo kokybė, jinai mane džiugina, nes mes einam į priekį ir žaidžiant to labiau, kad po atostogų pirmos rungtynės rimtesnės ir Ieva Šimkutė yra pirmos rungtynės po sugrįžimo, kuri dar tikrai nežaidė pilną jėgą, tai aš manau, kad mūsų rungtynės tikrai buvo geros. Aišku, pritruko truputėlį sėkmės, įmestų metimų iš pokrepšio, porą, ten, sakykime, gynyboje tokių klaidų padaryta ir būtų rezultatas kitas, bet dėja, mes, jos jaunesnės yra, jos mokosi iš tų klaidelių ir mes einam į priekį. Galima tik, jog šiandieną planas buvo išnaudoti baudos aikštelę žaidimą, būtent iš ten. Taip, mes pradžioje stengiamės išnaudoti aukštas, kad susitraukė gynybą, paskui gal truputėlį nesugebėjom išnaudoti, sakykime, savo iš mažų žaidėjų, kad sutraukėm gynybą viduje, bet nesugebėjom išpasuoti išorę, kad įsimestė laisvus metimus. Bet tai čia viskas yra į priekį. Ar esate patenkinta jaunųjų krepšininkų žaidimų Šarauskaitės, Kraujūnaitės? Taip, aš šiandien praktiškai, kas žaidė, esu patenkinta. Kas biškai šiandien praktiškai daugiau nuvylė yra mūsų ukrainietė, bet jinai irgi dar jauna, jinai buvo išvažiavus, tvarkėsi mokslus. Tai matyt, vėl kol jie įsiviečias, reikia gal laiko.